Sveiki, žvėjai. Labas rytas. Šiandien laidoje vieši Modestas. Sveikas, Modestai. Esame ant gražaus upelio kranto. Mūsų rankose plūdinės meškerės ir bandysime šitam upelėje paieškoti pavasarinių stambių kuojų. Lengva žuklė tokia, be įsipareigojimų. Viena rankoje meškerytė, kaip matote, tokia kompaktiška, nes gali tekti visur lysti per šakas. Ir ėjimas ir ieškojimas. Jo, paieškosim kuojų didelių ir tikiuosi rasim. Va šit tikiuosi. Turim labai nedaug laiko, nes prognozės laukia uraganas. Plius minus apie 12 valandą, taip kad šiandien atvykome šiek tiek anksčiau ir tikėkime, suspėsime surasti tas kojas iki tų orų permainų. Tai skubam. Skubam. Na, atvykus žvejai prie nežinomas, tarkim, upės, jeigu pirmą kartą atvažiuosite ir nesite žvejoja, kurgi tu ieškoti kuojų, kurios upėje laikosi. Jeigu gaudant labai šaltam vandenyje, šiaip, kai jos neplaukia neršti, tai savaime suprantama, ieškamas yra tokios ramesnės vietelės, užutikiai visokie, kur srovė sukasi, grįžtamoji yra, kur lėtas pravedimas išeina padaryti. Na, o neršto metu kuojos labiau mėgsta tokias sroves, ne pačias galingiausias, tačiau prie pagrindinės srovės šiek tiek paramėjimas, bet vis tiek turi būti pakankamai nemažas ruožas ilgas, kur galima gražiai pravesti ir tarkim, jeigu duobė yra išgraužtas krantas prie kranto ir tarkim, kaip šiuo atveju link mūsų irgi yra tokia briauna, tai reikia prilaikyti, stengtis lygioje srovėje ir šiek tiek labai simboliškai prilaikant link krančiuko, kad nes jos slepiasi vis tiek kažkur tai prie išgraužto kranto, tačiau laikosi pakankamai nemažoje srovėje ir iš pagrindinės srovės atnešamas yra maistas ir vis tiek plakamas yra po krantu ir ten dažniausiai jos ir maitinasi, taip kad reikia neapsigauti, kad ir šaltas vanduo, jų ieškoti pakankamai aktyvėje srovėje. Na, masalas savaime suprantama, mes naudojame šiandieną uodo truklio lervas, tačiau neblogas masalas yra ir apsivos gaudant kuojas, bent jau pagrindiniai tokie du masalai. Aišku, yra įvairiausių, gali būti musės lerva, tačiau kukurūzas, tačiau čia daugiau žemupio žvėjai naudoja tokius masalus, o čia aukštaitijoje ar Dzūkijoje geriausias visgi pasirinkimas yra uodo truklio lerva arba, kaip ir minėjau, apsiuva. Tai tiek trumpai apie masalus ir kurgi ta kuoja slepiasi pavasarinė.
šiandieną dedame net iki 10 vienetų vodotrūklio lervų. Tai tikrai pakankamai solidus turi būti masalas. Nereikia nusimažinti, ten vieną dėti ar dvi, kojos stambios, rimtos. Ir renkasi drąsiai stambesnį kasnelį. Kabliuką naudoju 14 dydžio, taipogi nenusimažinu. Pavadėlis 12-14 šimtųjų. Irgi nereikia visiškai nusiploninti iki vieneto, tenais 0,10 ar ten dar plonesnių. Rimta kuoja priešininkas srovėje yra rimtas. Ir ją išvėlėti prieš srovę yra reikalų. Savaime suprantama, upėje yra daug kliuvinių. Jeigu labai plonas valas, tiesiog nespėsite raišyti pavadėlių. Tikriausiai arba neršia, arba labai greitų išnerš laiku. Štai šitos karpos. Tai pasako. Kabliuko labai susimažinti nesiūlyčiau. Nes iš tikrųjų matome, kokio dydžio kimba kojos. Ne veltui šiandien ir buvo planuota stambių kuojų paieška ir kol kas visai neblogai sekasi. Kuojos tikrai geros, galingos. Opa. Nu nieko. Pavasarį praktiškai įmanoma pagauti tokių gražių kuojų. Tikrai solidus, kaip kuojai laimikis. Na ir žvėjams norėčiau pasakyti, kad atkreiptų dėmesį visada į mažus upelius, kurie įteka į Nemuną ar tai jungiasi su ežerais. Pavasarį ir iš Nemuno, ir iš ežerų migruoja kuojos neršti. Ir tada įmanoma pagauti tikrai solidžių egzempliorių. Štai. Thank you.
Nedidukas. Nu jau. Toks didelis, bet agresyvus kažkoks. Smagu, kad šiandieną retas kibimas, tačiau jeigu kimba žuvis, tai tikrai galinga. Ne šiaip su kokios mažytės kojytės, tačiau pačios tos didžiausios. Plūdės gramatūra priklauso vėlgi nuo vietos, nuo srovės. Priklauso koks vandens lygis, kuo aukštesnis vandens lygis, aišku, srovė didesnė, to naudojama yra galingesnė plūdė. Aš šiandieną gaudau su 6 gramų, bet tikrai man pats tas nereikia lengvesnės, kuo jos pakankamai aktyvas, kad ir retai, bet jeigu kimba, tai graži, be jokių problemų signalizuoja jos kibimą. Pagrindinis valas 0,16 mm. Na ir pats įrankis turi būti liaunas, lengvas, nes vien mėtymas, traukimas. Ir jeigu bus nepatogus, sunkus įrankis, tai tiesiog pavargs labai ranka. Nebent jūs esat rimtas sportininkas ir daug laiko praleidžiate štanginėje.
štai tokie gražus pavasariniai, kaip dzūkai pasakytų, mekšrai. Mekšrai. Na, kalbant apie įrankį, kaip ir minėjau praeitose laidose, kad šiais metais skirsiu daugiau dėmesio vidutinės klasės įrankiam. Ir mano rankose yra Napa gaminys. Praeitose laidose rodėme spinningą, rodėme ir tolimo užmetimo mač susidedama iš trijų dalių. O šiandieną žvejoju su teleskopinių įrankių, telemačių taip vadinamų, 4,20 ilgis, skirtas gaudyti iki 25 gramų plūdėmis, tai pakankamai toksai ir galingas įrankis, tačiau jisai yra ir pakankamai tikrai lengvas, nedideli žiedeliai sudėti, jų yra daug, tai reiškia, kad kaip teleskopiniai seni įrankiai būdavo su labai nedaug žiedelių, tai labai valas lipdavo per lietų prie meškerės korpuso, na, čia sudėta jau žiedų tiek, kiek ir tolimų užmetimo paprastose klasikinėse meškerėse. Ir kas man labai jame patinka, kad jisai tikrai yra lengvas. Visą pusdienį gerą pažvejojęs, tikrai nejaučiu jokio nuovargio rankoje. Sudėta kokybiška kamštinė rankena. Taip pat tikrai yra pakankamai kokybiškas rytės tvirtinimo laikiklis. Rytė nekliba. Žodžiu, tikrai puikus gaminys ir landžiai tarp krūmų, kur reikia pereiti pakankamai didelės distancijas, brautis per krūminus, lengvai greitai gali susidėti nedidelę dalį. Nieko nereikia išsimontuoti, persidarinėti ir be jokių problemų pereisite ir per didžiausius brūzginus. Prie jos šitos meškerės derinu ryte, tai yra Abugarsia Kardinalas X30. 30 dydžio puikiai tinka dera prie viso komplekto, gerai išbalansuota meškerė, nesveria nei vieną, nei kitą pusę. Tai, ko reikia. Rytė irgi taipogi yra ekonominės klasės ir jeigu taip apytiksliai, šnekant tiksliai negaliu pasakyti, bet plus minus, viso komplekto kaina būtų iki 100 eurų. Tai tikrai yra kainos ir kokybės puikus santykis. Ir manau, tikrai atkreipkite į Napą firmos gaminius, tikrai geri, kokybiški ir nebrangus įrankiai. Pat Modestas gaudo su Drenano įrankiu, pas mane lygiai yra toks pat. Pusė daugiau sportininkų gaudo su šios kompanijos įrankiais, apie juos daug ką nekalbėsime, tai yra lengvas, liaunas, tvirtas, stiprus, puikus žodžių gaminys, bet jau ne visiems įkandamas, šiek tiek jo ir kainelė kandžiasi. Tačiau kas išgalite ir galite sau leisti, tikrai atkreipkite į šitą tolimą užmetimo meškerę. Tikrai viena, galiu pasakyti, vienas iš tokių rimtesnių tolimo užmetimo įrankių, ypatingai lengvas ir jautrus. Kuo jas traukt, tokias jaučiu didelis malonumas, Modestai. Iš tikrųjų, tekia man rankose laikyti ne vieną meškerę, plūdinę, tiek dugninę, bet va, su Drenano, tai galėčiau pasakyti, kad geriausiai įrankiai, kokius esu laikęs. Ir iš tikrųjų, kas dažnai gaudo plūdę, tai na, pabandykite ir tikrai nenusivilsit.
šiandieną su Modestu mes jau baigsime laidą, nes kaip tik dabar yra 11 valandų ir sinoptikai pranašavo, kad nuo 12 valandos prasidės anomalijos. Jau šiek tiek jaučiasi ir lengvas lietus praėjo ir nesinori sušlapti, sušalti. Pagavome tikrai stambių gražių kuojuko ir važiavome. Ačiū tau, Modestai, tikrai. Seniai tokių kuojų nesu pagavęs, net žemupį gaudydamas su bičiuliais tokių nemačiau. Tikrai stambius, stiprios. Ir dar jos tikrai kimba ir kips. Nesnauskite, judėkite į upelius ir kai nedideliam tokiam upelėje tokią stambią žuvį užkabinį tikrai ir su geru įrankiu traukti didelis malonumas. Ypač dabar dar, kai porai truputėlį atvėso, tai tikrai dar jos kips. Viskas dar prieš akyje. Na, šiandieną laidą jau baigiame. Susitiksime po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Viso gero.